34 metų puolėjas Osvaldas Mačernis jau trečiąjį sezoną rungtyniauja Alytaus Dzūkijos klube. Pats krepšininkas džiaugiasi galimybę žaisti aukščiausioje Lietuvos krepšinio lygoje, bei yra visiškai patenkintas tiek klubo strategu, tiek ir pačia organizacija. Čia yra geras treneris, geros sąlygos sportuoti. Jie, man buvo traumos, jie pasirūpino visų gydymų, viskuo. Gal dėl to? Plius aukščiausia lyga Lietuvos. Nors Mačernis jau trečius metus daugiausia laiko praleidžia Alytuje, iš Mažeikių kilęs krepšininkas lieka ištikimas sau ir laiko save tikru žemaičiu. Ne, aš save vis dar vadinu žemaičiu. Iš Mažeikių esu žemaitis, tai dzūkų iki galo netapsi niekas. Sportininkas, esantis reiklumų ir griežtumų Lietuvos krepšinio lygoje pagarsėjusio stratego Andrejaus Urlepo kariaunoje, pripažįsta, kad tenka dirbti su itin daug reikalaujančių trenerių. Tačiau vykdant nurodymus, komandai netenka aikštėje susidurti su sunkumais. Jis yra reiklus ir griežtas, bet nėra baisas. Ar teko žaisti pas reiklesnį, griežtesnį? Ne, per karjerą savo ne. Jis va, griežčiausias, reikliausias. Kai iš tikrųjų viskas labai paprasta ir lengva. Reikia padaryti tai, ką pasako. Ir viskas, ir nedaryti to, ko neliepia. Ir tada pasidaro nesunku žaisti. 2014-2015 metų sezone Dzūkijos ekipa LKL pirmenybėse demonstravo ganėtinai stabilius rezultatus ir užėmė šeštąją vietą. Tačiau praėjusiame sezone alytiškiai liko turnyro lentelės dugne ir patyrė ne vieną skaudų pralaimėjimą. Mačernis neslėpė, praėjęs sezonas komandai lengvas tikrai nebuvo. Sunku iš tikrųjų. Nėra lengva, kai pralaimėjimai yra tokie, kur gali laimėti, bet pralaimi tas rungtynės. Po jų sunkiau gal dar turi buvo ta seka daugiau pralaimėjimų rungtynių. Buvo žaidėjų kaita didelė ir trūko susižaidimo, kad pasiek daugiau tų pergalių. Šį sezoną Dzūkija siekia, kaip galima labiau pagerinti praėjusio sezono rezultatą ir patekti į atkrintamasis. Visą laiką toks tikslas į atkrintamasis, kai aišku pasirodyti, kiek galim geriau. Užimka aukštesnė pozicija. Mačernis prieš daugelį metų tapo Lietuvos kariškių savanoriu, bei sėkmingai atstovavo šalies kariškių rinktinį, su kuria 2005 metais pasaulio kariškių krepšinio čempionate pasipuošė sidabro medaliu, o 2014 metais tapo ir pasaulio čempionu. Na, aš prieš daug metų dar mokinausi ir tuo pat metu buvau tetas savanoriu. Krašto apsaugos. Negalėjau veikti tarnauti į armiją, tai taip galim sakyti. Atsidėkojau tėvynį. Daug kas bijo to, ko gero, kad ten kompiuterių nebus. Prie to pripratę. O ten... Ten nebaisu. Vyriška. Duoda disciplinos, žinoma. Tiesiai stovėti. Aišku, tas sunkiai sekasi. 34 metų puolėjas neslėpė jau pagalvojantis ir apie karjeros pabaigą, bei netmetantis galimybės tai padaryti rungtyniaujant būtent Alytuje. Nors Mačernis dar norėtų žaisti keletą metų, tačiau sprendimą lems sveikata, nes metams bėgant traumos užklumpa vis dažniau. Neprieštarauju baigtą karjerą Dzūkijai, bet dar nenoriu baigti. Mano tikslas buvo žaisti iki 35 metų. Tai va, šis sezonas baigsis, man sukaks 35, va tada žiūrėsiu, ar žaisti, ar kitur baigti, ar... Iš visų krepšinių baigti. Traumų padaugėja ar dėl amžiaus, ar dėl kitų priežasčių, dėl fizinės būklės, tai bandysiu žiūrėti, atsižvelgti tai. Mačernis per savo karjerą neišbandė savęs stipriausiuose tarptautiniuose turnyruose. Pasak krepšininko visada reikia atsidurti tinkamu laiku tinkamoje vietoje ir būtent to galbūt jam padaryti ir nepavyko. Na, visiems pritrūksta atsirasti tinkamų momentų tinkamoje vietoje. Tai man va, gal šio dalyko ir pritrūko. Tai, manau, visi gali patekti, kurie dirba, nori, turi duomenis, visi gali patekti. Bet turi kažkam patikti, kažkas turi tave pamatyti tinkamų laikų ir tinkamai vietai. Polėjas atsidavęs krepšiniu ir sportui, net ir laisvalaikiu nepraleidžia progas gerinti savo fizinę formą. Be krepšinio Mačernio gyvenime didelę dalį užima šeima, su kuria renkasi aktyvų laisvalaikį. Didžioji dalis guli lovą ir ilsiesi po treniruočių. Toks, o taip, su šeima pasivaikščiojam, pasportuojam, paplaukiam. Vasarą to laisvalaikio daugiau, bet aš daugiausia to laiko skiriu sportavimui. Mačernis, kaip ir daugelis krepšininkų, taip pat nėra abejingas muzikai. Aukštaūgio fonoteka itin įvairi, o jo grotuve galima rasti nuo ispaniškų dainų iki roko, kuriam krepšininkas visgi teikia pirmenybę. Nedainuoju aš. Ne, muzikos klausaus, aš visokio klausaus muziką.
tiek ispanišką, tiek itališką, tiek rusišką, tiek anglišką, tiek amerikietišką. Visokios po truputį, visokios stiliai. Gal labiau roko stiliaus patinka muzika. Krepšinio aikštelėje Mačernį labiausiai žavėjo Artūro Karnišovo, Sauliaus Štombergo bei Dainiaus Adomaičio žaidimas. Man patiko tada, kaip žaidė Artūras Karnišovas. Va, jis patiko Saulius Štombergas, kaip žaidė Adomaitis, kaip žaidė tie žaidėjai šių pozicijų. LKL televizijai krepšininkas atskleidė, kad visgi turėdamas galimybę pavakarieniauti ir pabendrauti su krepšinio legenda, Mačernis rinktųsi Arvydą Sabonį. Su Sabo visi norėtų. Na, gyva legenda, tai norėtų su juo pabendrauti. Aišku, nežinau, apie ką kalbėčiau, bet... Jeigu ištarys užveis, gal prieš vieną kažką norėtų? Michael Jordan gal? Kaip manom, įveiktume dabar, jis seniai nebus. Nežinau. Bandyčiau, visą laiką bandai.